stengiamės Alfonsą Dargį atskleisti kaip vieną tokį ryškiausių 20 amžiaus antrosios pusės lietuvių kūrėją modernistą ištikimą humanistinėms vertybėms. Savo kūryboje jisai puoselėjo atvirumą, saviraiškos laisvę, o kartu liko ganėtinai paprastas ir nuoširdus. Neatsitiktinai jo kūryboje ypatingai daug asmeninės patirties atgarsių. Alfonso Dargio kūrybos akiračiui buvo itin artimas jo amžininko, dailininko Polio Klee, meninis moto apie tai, jog menas nekopijuoja, neatkartoja gamtos formų, o tiesiog pats sukuria naują pasaulį. Taigi, tokių kelių deminių stilistinių parodos pjūvių dėka, kurie atsiskleidžia kaip ypatingai kūrybinga asmenybė, kuriam buvo būdingas abstrahuotas modernus priėjimas ir komplikuota meninė kalba, bei sugebėjimas apčiuopti trapią jungtį, siejančią vėlaikę mitinę tikrovę su modernaus nūdienos žmogaus jausena. Na, šios parodos tikrai nebūtume surengę be mūsų partnerio Mažeikių muziejaus. Todėl ypatinga padėka būtų skirta šio muziejaus direktoriui Vaidotui Balzeriui, taip pat muziejaus vyriausiai rinkinių saugotojai Raimondai Ramanauskienei bei saugotojui Vytautui Ramanauskui. Na, taip pat mes esame dėkingi parodos rėmėjams, pirmiausia Lietuvos Respublikos kultūros